Na kągi, mėlyjeji, taigi dėl rėmimo update'as, kadangi Contribi prisikakino biškį, nusprendžiau tokį padaryti kompromisėlį kaip ir. Kas nori lieka Contribi, kas nori eina į Patreoną, kas liečia šansą gauti dovanų korolcą, tai per abi platformas bus tokie patys šansai. Taigi taip sakant, galit pasirinkti, kurią norit platformą, kuri jums yra mielesnė. Kodėl per šitas platformas, tai kad aš turėčiau jūsų kontaktą ir galėčiau susisiekti su laimėtoju. Taip, taip, špongiai. Mhm. Taip, tai aišku, kaip aš kitaip susisieksiu. Tai va, to korolsas dovanosis tada, kai bus baigtas. Netrukus bus progreso update'o video. Ir be galo ačiū jums, kurie mane remiate. Per Patreoną yra, kur labai senai žmonės remia. Labai jums ačiū. Taip pat turbūt kila klausimas, kaip bus skaičiuojamas kažkokie tai ten taškai ar kas gali laimėti, kieno šansai didesni, mažesni. Tai sakykim taip, čia bus šansai visų vienodi, nesvarbu kokią sumą remsim, todėl aš skatinu mažesniems sumom remti. Kai bus pabaigtas korolsas ir darysim burtų traukimą, sakykim, tai tas sąrašas žmonių, kurie parėmė, iš kurių bus traukiami burtai, bus iš praeito mėnesio. Reiškia, jeigu tarkim kitą mėnesį 9 būtų pabaigtas korolsas ir trauktumėm burtus, kas laimėjo, tai traukčiau burtus iš tų žmonių, kurie parėmė 8 mėnesį, tai reiškia mėnesis prieš. Nėra tiksliai aišku, kiek laiko užtruks, kol jisai bus paruoštas pilnai, bet minimum 1 mėnesis, taip kad tiesiog neapsikraut, nepadaryti kažkokio labai sudėtingo to rinkimo, tai tiesiog nusprendžiau taip. Ir kaip ir sakiau, bus įtraukti ir Patreono, ir Contribi rėmėjai. Ir taip pat esu dėkingas tuning.lt, kurie dovanoja mums pirmukui visokių gerybių. Taip pat siūlau užsukti ir joms, nes tikrai, kaip matėt, rezultatas labai neblogas. Na ir šokam į video. Turime Mercedesą, nesivarginsiu čia kėbulų kažkokio kodų sakyti, nes nežinau ir nebaisiai gaudausi juose čia. Bet principė čia kaip 30 atitikmuo, manau, tuo metu ir tuo laiko ir tuo dydžio. Turime čia tokį svapuką tvarkingą kompresorinį, tai čia principai ir liks kompresorius, tik tai, kad statysim ant programuojimo kompo, čia viską lago ryties, nu, žodžius, visi klasikiniai tvarkingi modukai, kad viskas veiktų. Tai reikės pastatyti kompą, padaryti pravodkę naują, tuo ir užsiimsimės, sudėliosim į vietas dalykus ir, žodžiu, matuosimės laidyną, kaip kur daryti. Slėpsim kompą į saloną, ne taip kaip čia originaliai stovi čia. Mes dėsim Speeduiną, jisai ten dabar yra be dėžės, man atrodo, kad vat, su tokia dėžė tik tais. Ir eisim nagrinėti dalykų, čia turbūt beveik ilgiausiai ir užtruks viską išnagrinėti, ko reikia, ko nereikia. Kėbulo pravodkės, taip manau, nelabai čia kalbėsim, mes tik tai pasimsim ten maitinimus ir į skydelį, jeigu ten veiks apsukos viskas, ką išeina perdaryti, tai kažkokį ir beis mapą gal išeis padaryti. Aišku, be išmetimo tai nebaisiai, bet bent jau užkurtų. Gavome čia papildomų dalių, visokų šlangų, sklendžių, filtradėžė, aišku, čia nesidės originali, bet reikia išsiaiškinti, ką galim padaryti su šitą sklendę, ar mes ją galim pajungti. Čia yra šiaip į 3 kontaktų, tai panašu, kad čia nėra normalus droselis, nu, to prasme, kur matau padėti kompos, bet čia toks labiau panašus, kad atidaryti, uždaryti, jisai gali tik tais. Bent jau kiek dabar išsiaiškinau ir kiek čia spėju. Čia vat yra fiškutė jo. Tai tokiu atveju galbūt netgi pavyktų mum ją pajungti. Pajungti kompą kaip kokį boost solenoidą. Panašiai veikia ir korolse padaryta. Tik tai, kad pas mane grinai nuo vakumo ir ten vakumas valdo tą dalyką. O čia originaliai, aišku, buvo nuo kompo padaryta protingiau. Tai tik tai, kad čia kaip bus Speeduinas, tai klausimas, ar mums išeis nuo jo padaryti. Pradžiai išsiaiškinam, kaip čia veikia. Ir toliau čia kaip ir plius minus viskas, aišku, čia dar originaliai va šitas portas, tai eina į katalizatorių pašildymą, kitaip sakant, į išmetimą. Ir tarpė ten dar stovi voštuvas, kur kartais atidaro, kartais uždaro. Tai šičiai solenoidas yra tam voštuvai, šito žodžiu nereiks, galim pašalinti šitą fiškę laidą visą. Taip pat čia yra superchargerio sankabėlė, kad reiškia gali atsijungti superchargeris visiškai. Bet, sakė, dės mažesnį iškyvelį ir šalinasi tas ankabėlį, tai irgi šitos mums iškys nereikia. Toliau čia dar išmetim kažkokių dalykų, kur nereikia. Srautų matuoklį, aišku, išsimes ir dėsis vietoj to MAP sensorius. Tai kažkur reikės pažiūrėti, ar šiais į kolektorių įkomponuot MAP sensorių, ar ant šlangutės. Taip pat jis ir buvo temperatūros daviklis. Čia dar yra droselis kaip ir elektrinis, bet ir yra ir mechaniniai dalis. Tai kadangi jisai pilnai atsidaro nuo mechaniniais dalies, tai viskas čia ok, reiškia nuo troso reiks pajungti ir bus viskas ok. Tai dar lieka klausimas dėl laisvos eigos vožtuvo. Ar įmanoma nuo šitos sklendės padaryti, tai aišku, tas kompas Speeduinas, jis nemoka elektrinės sklendės valdyti, tai vėlgi jis gali PVM signalą paduoti nuo PVM, klausimas, kaip jam seksis šitą sklendę darinėti, ar iš viso įmanoma, pažiūrėsim. Aišku, dar reikės ir TPS signalą pasimti iš šitų laidų ir tada toliau žiūrėsim su laisva eiga kaip. Būriam laidyną variklio, principė viskas čia kaip ir padaryta, porą fiškių tik tai uždėt, nes neaišku dar kokį daviklį dėsis. Bet dabar žiūrim dalykus su starteriu, generatorium ir panašiai. Nu, tai generatorius dar reikės tiksliai pasitikrinti, bet čia greičiausiai yra seno tipo kažkoks tai buvęs krovimo, panašu, kad 2 laidai ir 1 sužadinimo. Tai ten aišku naujesnio šito variklio kitokią fiškį, reiks tiesiog perdaryti ir manau bus gerai. O toliau turim starterį, starterių pliusiukas. Prisisuka, supranti, čia dar seno variklio visokių dalykų, kaip tepalo lygis, tepalo slėgis ir panašus. Ir šį čia pagal idėją turėtų būti starterio sužadinimas, bet čia nieks neteina su kontraktelį. Tai biškai pasiknisom, paieškojom galų ir pasirodo, kad šitas laidas eina ir išeina į šitą. Tiesiog čia toks pridurtas gabaliukas. Ir jisai jungiasi sėkmingai į šitą. Ir čia ir yra tas starterio sužadinimas. Iš čia reikėjo porą sprindžių laido iki šičia ir viskas. Kam reikėjo dabar čia sujungti juos tarpusavį ir smulkmeną, bet prasiknisau kelias valandas. Tai gerai, pajungsim žodžiu pliusą, sužadinimą, šitos dalykus. Šitų principė nėra kur jungti ir manau čia nesivarginsim kažko tai čia išnarstyt, kad jų čia nebūtų. Nes tiesiog gautųsi, kad išardytumėm šarvus šitus tvarkingus ir principė jokios naudos. Tai manau, suseksim gražiai čia juos į krūvelę, suvyniosim ir tegu jie čia savo gyvena, o mums šitų principė reikia tik tai starterio. Na ir galėsim dėti kolektorių įsirbimo, nes čia viskas bus baigta, pajungta. Ir toliau aiškintis dalykus, kur pastatysim temperatūros sensorių įsirbimo ir MAP sensorių. Taigi, viskas pavyko, viskas veikia, šitą čardžerio sklendį irgi veikia, iš tikrųjų žiauriai geras dalykėlis. Nu, čia originaliai sistema, ta buvo realiai principas toks pat, kaip aš pats sugalvojau Koroloj pasidaryti. Tik tai, kad aš vakuminiai susidėjau dalyką, nes nu, neturėjau tos sklendės, bet galima būtų įdėti šitą sklendę irgi į Korolą, pajungti nuo Speeduino, kad reguliuotų slėgį, būstą, viską ten ir nereiktų tų mano savo darbių. Tai šiaip jo, geras dalykėlis. Šiaip realiai netgi galima būtų pasidaryti elektrinį droselį, ta prasme, nuo droselinę sklendę pačiam varikliui iš šitos sklendės. Aišku, čia jos dydis nėra didelis, tai čia kokiam mažalitriui varikliui, bet esmė, kad nereikia ten tų šustrų sistemų, kad, nu, reiškia, kad kompas palaikytų, nes Speeduinas tai tikrai nepalaiko elektroniniai sklendės valdymo, bet šitą būtent, čia kur reikia realiai vieno tik tai signalo PVM-o, iš kompo, tai galima realiai padaryti. Nu, žodžiu, esmė, kad Speeduinas palaiko šitą sklendę, tiesiog čia būsto signalą pajungta būna, 50 Hz atrodo, ir tada ten 100% duty cycle būna atidaryta sklendė, 0 uždaryta. Šitas veikia, vanasas aišku irgi veikia, on-off tik tais yra, tai čia nėra kam neveikti. Čia dar įdėjom į daviklį skydeliui, kad matytųsi temperatūrą originalų tiesiog to variklio. Čia aišku variklio yra, tai jinai Speeduiną. Čia žodžiu visi dalykai, viskas čia pasijungia ir žarnos tiko, šitą vamzdelį biškį reikėjo palenkti. Laisvą eigą reikės dar pareguliuoti droselio, čia iš galo, žodžiu, dangtelis nusiema ten. Esmė, kad čia yra originaliai šitos sklendės, va būtent, kuri pusiau mechaninį yra. Tai kaip ir gazas, čia viskas mechaniškai, bet laisva eiga reguliuojasi su kompu, reiškia, nu, kaip elektriniai sklendiai, žodžiu. Šiaip biški nesąmonė, nes čia stovi šitoj sklendiai 2 TPS-ai, vienas TPS-as ten droselį normaliai, kitas TPS-as laisva eigai Žodžiu, tiesiog nu, daugiau inputų, outputų iš kompo reikia, Speeduinas aišku to nepalaiko. Tai čia biškiai supaprastintą variantą mes padarėm, kur tiesiog laisvos eigos vožtuvo signalas eina į tą sklendę, kad ją galėtų biškiai pradaryti daugiau. Tiesiog reikės sukalibruoti tą dalyką pilnai pašilus varikliui ir neatidaryta sklendė būtų pakankamai jinai atidaryta, kad, nu, reiškia, užtektų oro visko ten dirbti ant laisvų, ne per daug, ne per mažai. Ir šaltam varikliui tiesiog, kad kompas atidarytų atitinkamai pakankamai irgi sklendės, kad, nu, reiškia, dirbtų ant laisvų normaliai irgi. Pasistatė rėlytės, ten, žodžio, visi dalykai. Persidarė kuro siurblio rėlės maitinimas, kad nemaitintų variklio kompo, nes, žodžiu, Speeduinas užsimaitina ten per rėlės signalus. Nu, toksai biudžetinio kompo dalykas yra biškiai užmisintis. Bet ten diodų pagalba visokių išsisprendžia ir viskas puikiai veikia. Tai čia dar šitus visus dalykus galima išmesti, absoliučiai čia nieko nereikia, nu, išskyrus signalas, lempos ten. Čia irgi vienas tik tai skydelių temperatūros, visi kiti tai čia, kurie likę, jų irgi nereikia. Tai tuos dalykus išmėsinėjimus palikau čia savininkui. Čia paprastas darbas, tik tai laiko daug užtrunka, tai tiesiog labai brangiai atsieitų ir, žodžiu, toksai buvo nutarimas. Taip pat čia starterio dalykai, starteris, ne starterio generatoriaus. Generatorius biškį ten pagedęs buvo, tai štai nepajungtas ir išimtas jisai, bet ten irgi pasikeis, susijungs. A, ir dar kurus lygio reguliatorius keuras čia per vakumą leidžia benzą, kai, nu, kai slėgiai susidaro, tai irgi tą pasikeis, pats savininkas irgi ten sakė. Pats kompas va čia tvarkingai savo nugulė, visas laidynas čia kabo, saugikliukas vienas, jau 1 ampero įmečiau, čia jau užtenka atrodo, nes jisai realiai maitina tik tai patį kompą, kad jis gyvybę turėtų. O visi poweriai ten, kur išeina solenoidus, purkštukus, viską valdo, tai ir minusų. Tai esminis dalykas yra realiai visiem kompom, tai minusas. Tai tie minusai nuo variklių rimti ten eina, o pliusas tik tai, kad veiktų pats kompas, kad jisai, nu, tiesiog procesorių aktyvuotų. Tai čia 1 ampero per akis ir kitas dalykas, mažas amperažas saugo dalykus. Jeigu čia didintumėm 5, tai daug šansų, kad užtrumpinus kažką tai nudegtų jau pats kompas arba kompės saugiklis. Išvestus laidukus dar pasijungt lambda zondui, vaidendui, kažkam tais. Čia sankaba, launčas ir panašiai. Ir elektrinis ventiliatorius, jeigu reikės, gali būti, kad reikės, o gal jeigu tilps termomuo, tai gal ir nedėsis jau. Atliekamų groundų, nu, tiksliau padariau papildomų, jeigu kartais reikėtų kažkam, tai pavyzdžiui, widebando kontroleriui, nes reikia nuo to pačių groundų jungt, kad jisai signalus normalius siūstų, nebanguotų, ten nešukinėtų. Ir tiek, čia jo maitinimo atskirą fiškutę padariau, kad reiškia tiesiog, kad jungi tą ir jokio pavojaus nėra kažkam, tai ten pagadinti ir panašiai. Turime čia tokį pasatūnę iš naujesnių modelių. Žodžiu, kondiškį neveikia užpildyta. Įsiurblį ateina aktyvavimas, bet, reiškia, neįsijungia, nepradeda slėgiai tie vaikščiot ir, na, aišku, kad nešaldo. Mechaniškai tiesiog laidukus susivedę nakumo irgi bandėm aktyvuoti, nieks ten nesiaktyvuoja. Nors ir kibirkščiuoja, ten kažkas girdisi caks įsiurblį, bet gali būti, kad ne viskas, kas reikia. Tai traukiam freoną lauk, žimsim siurblį ir bandysim gal ten į jį įlyst. Dar pažiūrėt, gal ten matosi kokių dzindrų kažko tai sistemoje. Toks dalykas, kur nelabai specializuojuosi, bet tiesiog pasigilinsim šį kartą. Prasitestavom šitą varštuvėlį, tai, žodžiu, viskas čia su juo visgi yra gerai. Jisai neturi čia turėti kažkokio baisinio pralaidumo, esmė, kad turi sandarumą turėti. Kai jam paduoda srovę, jisai užsidaro, kad, reiškia, nepraeitų ten per tuos kanalus skystukai ir tada susiaktyvuoja siurblys. Tai reiškia, jisai veikia. Kai patikrinom aš sandaru, tai tiesiog šlangoną čia užmovim, taip kad vienas portas liktų, o kitas portas, reiškia, su šlanga susiektų. Tada pučiam į šlangą ir kai nesujungti kontaktai, čia praeina oras, kai sujungiam kontaktus, užsidaro ir būna sandaru. Reiškia, viskas gerai, tai vožtuvas geras, kažkas bus siurblyje greičiausiai. Panašu, kad radom problemą, tai čia kaip ir nėra didelį problemą, turėtų gal netgi išsispręsti be siurblio keitimo, bet esmė, kad čia kažkada buvo šlicai. Nu, čia matosi dar toks kaip šešėliukas jų. Čia kaip ir dar viskas ok, dar atrodo galima naudoti. Esmė, kad šitam siurblį nėra sankabos. Vietoj sankabos toksai vat, su demferiu, galima sakyti, toks padarytas dalykas, kad sujungtų škyvelį su siurbliu, nes siurblys yra centre, o čia yra tik tai škyvelis. Tai ir paskui jisai įsijungia, atsijungia, tai jau ten su tuo solenoidu, nes čia tiesiog naujesnis tipas. Bet esmė tame, kad yra prasisukę šlicai. Ir nebuvo centrinio varščiuko, dabar atkreipim dėmesį, kad jisai va kažkada buvęs matosi, o čia nieko nebuvo dabar. Aišku, čia negali labai daug tikėtis, kai Taivanį gamina. Taigi turime naujienų iš to siurbliuko, bandėm pasieškoti čia to tinkamo galo. Ir žodžiu, vienoje vietoje nuvažiauti sako, oi čia sunku gauti šitą detalę, nežinau, čia pabandykit ten ir ten. Į kitą vietą nuvažiavau, sako, jo, čia žinomas reikalas, tų siurblių prisikruojame šimtus į krūvą, tiesiog jie yra lievi. Ir būtent jeigu naują perkant maglę šūdą, sakė, ir ten dauguma kitų irgi ne kažką, bet jeigu dėt naują, tai Denso yra geras dalykas, arba dėt iš roto naudotą, visi kiti variantai tai nieko gero. Tai žodžiu. Esmė, kad čia ne šiaip savo prasisukę tie šlicai, greičiausiai pats siurblys stringa, čia prasuko, tai ten garsai kažkokį sakė irgi netokį, kokį turi būti. Nors ir įmanoma būtų uždėti škyvelį, kažkiek laiko kondicionierius gal veiktų, bet privarytų drožlių, suvarytų ten, žodžiu, ir reiktų keisti radiatorius, viską. Čia sakė, kol kas jokių drožlių nieko nėra, tai labai gerai, viskas laiku suveikia tos apsaugos. Reikia kitos siurblio, tiesiog grįžtam prie plano A. Na kągi, turime čia tokį X6, kuris, žodžiumis, vaira ketvirtą cilindrą metą klaidą. Ir istorija tokia, kad kažkur tvarkė, kažko nedaveržė, iššovė purkštuką ir ketvirtą, atrodo, ten tą patį nulankstį vamzdelį. Biškį demenžo buvo ir buvo važiuota toliau, nes reikėjo iki namų davažiuoti. Tai paskui žmogus susitvarkė, įsidėjau ten tos purkštukus viską, bet vis tiek nedirba ketvirtas cilindras. Tiesiog reikia ieškoti dabar galų. Pradžiai žiūrim, aišku, per kompą, tai ketvirto cilindomis vaira, dar ten būna ir kitų, sako, išmeta, bet gali būti susiję, nu, nuo ketvirto tiesiog įtakot, kad juos išmeta paskui. Na ir nežinau, pabandom užkurti. Šiaip tai dabar tai visi dirba, nu dabar tik tai jaučiasi, kad silpniau vienas kažkuris. Ir kompresija irgi girdėjusi, kad buvo. Dabar pradėjau misvairint, kartais nemisvairina, kartais misvairina. Tai čia kažkas įdomesnio tokio. Girdisi, kad va kartais sumisvairina, kartais ne. Na ką, adaptacijos nuimtos. Žiūrim, ką jis čia mums papasakos. Įdomiai, ši adaptacija šauna į priešingas pusės skirtingose bankuose. Aišku, neaišku, kokį purkštuką pavyko jam gauti įdėti. Gali būti, jisai nėra labai geras tam ketvirtam cilindrė, kadangi, kaip žinom, jie yra probleminiai. Bet dabar lygtais geriau dirba, nu, tipo dirba. Cilindras biškį toks ne visai stabilus variklio darbas, bet kaip naimus adaptacija su neaiškiais purkštukais, tai visai, manau, neblogai kokios. Aišku, reiks pažiūrėti dar kokiu nors ten, ar nėra pro kur nuotėkio įsiurbimo kolektoriui. Vien dėl šitų adaptacijų tokių nemažų. Nors čia jos, va, išsilygina, atrodo, 5 procentai, tai galima gyventi. Taigi įdomiai, čia, žodžiu, einam apie tas deaktyvacijas, nes vis tiek išmetė tą misvairą. Ir, tarkim, 5 cilindras jaučiam skirtumą, 1 cilindras jaučiam skirtumą, 2 cilindras jaučiam skirtumą, 3 jaučiam skirtumą, 4 jaučiam skirtumą, tai 4 kaip ir dirba, 6 jokio skirtumo, tai 6 nedirba. Tik tai klausimas dabar, ar čia firing order 6 paskutinis dirbantis cilindras, ar 6 tai yra nuo 6 arčiausiai ugniasiniais. Jo, reikia išsiaiškinti, kaip čia sunumeruota. Na tai pagal firing orderį pasižiūrėjau. 4 cilindras yra pats paskutinis, kuris firina, tai yra 6 vietoje, tai greičiausiai ten. Kitas dalykas, tai čia yra apibėgę benzo. Tai šitų 4, tai ar čia nedaveršta, ar kažkas, tai nu be žodžių. Biškį reikia pafiksinti tą dalyką dar turbūt. Ir žiūrėti toliau, čia kaip dalykai tie visokie fiškės. Čia jeigu buvo iššovęs purkštukas, tai gali būti lūžę laidai, ten kažkas su jais. Čia jie tokie biškį minkštokis, keistokis, ir čia tas galiukas, matau, palūžęs. Bet jo, pirmiausia turbūt reiktų priveršti vamzdelį ir pasižiūrėti, ar tikrai ketvirtas misvairina. Na tai update toks kurkštukas, kaip ir, nu, ateina signalas, girdisi uždėjus klausimo aparatą, kad jisai atsaksi, paskui po kurio laiko atjungia, nu, bet esmė, kad ateina srovė, kaip irkštis irgi ateina, žvakės bandėm sukeisti su dirbančiu cilindru, nepadeda, pakis darbošo sudėtos, tai irgi, aišku, nėra gerai, bet... Na, esmė, kad sumainius vietom vis tiek nedirba. Tai kažkas arba su purkštuku, arba tiesiog viduj su cilindru. Išsimsim purkštuką, bandysim pajungti į čia, kad į viršų purkštų. Dar vienas dalykas, ką pamiršau paminėti, užvedant čia toksai dūmelis, išeidavo būtent prie ketvirto cilindro, tiksliau aplink purkštuką. Ir dabar ištraukus viskas paaiškėjo. Čia kaip galim jį matyti, yra... pradegus tarpinėlį. Pradegus tai greičiausiai ne šiaip sau, tai čia yra liūdniausias dalykas. Greičiausiai, kai purkštuko tas tvirtinimas, kaip sakė, buvo išlėkęs ten, nulėkęs ir purkštukas išsimovęs ir važiavus tą mašiną, tai išmalė ten lizdą. Ir remontas skamba kaip galvutės keitimas. Nes esmė, kad keitė tą purkštuką, kiek supratau, net ten kelis buvo pasiėmę. Paaiškina, kodėl, kai pirmai užkūriau, kaip ir dirbo visi, paskui krito apsukos ir pradėjau nedirbti. Už tai, kad nukritus apsukom, kompresija turi daug daugiau laiko pabėgti per šitą tarpuką ir nedirba cilindras, o kai pakelia apsukas, kaip ir dirba, yra laisvų dirbant išmetami svairą, tada įjungia visiškai purkštuką ir tada jau pilnai nedirba tas cilindras. Tai pasidariau testuką, iš pradžių ten pasivalėm šiek tiek tą lizdą sandarinimo, pažiūrėti reiškia, ar tas lizdas yra pagadintas, nes nu ten neina pamatyti. Tai principė, o čia turiu kitą savo purkštuką pirmuko, kur, nu, ilgis tinka šiaip kitoks biškį, bet esmė man yra sandarinimo vieta. Tai čia yra pradegę, žodžiu, ties šičia. Reiškia, įkišom, ištraukim purkštuką ir ties ta vieta turėtų matytis kažkoks pažeidimas, jeigu lizdas yra pažeistas, bet nieko tokio nėra. Gal vos kažkas tais, bet esmė, kad nusivalė. Beje, aš čia markeriu tiesiog juodu buvau aptepęs, kai matom, čia likę šiek tiek to juodo. Pagrindas nusivalė iš šitas markeris ir reiškia, kaip ir paviršius nėra sugadintas per daug. Šiaip neįsivaizduoju, kodėl čia taip pradegė. Užsakym naują tą žiedelį ir bandysim užmesti ant šito purkštuko. Čia vėlgi, aišku, reikia įrankis turėti, kad jį pakeisti. Čia va tokie dalykai, kelių stepų. Reikia praplėsti, užmauti per visą tą ir tada jį suspausti su specialiais šitais specialiom galvutėm, nes kitu atveju, nu, tiesiog jeigu jau nesuspaudė, jisai pats nesustraukia, nes ten ne guminiai žiedeliai, o žodžiu, pamiršau ten. Turime naują tarpinėlę, bandysim ją dabar čia ir sumontuoti. Kaip matom, jinai praktiškai dabar yra tokio dydžio, kaip jau uždėta turėtų būti. Per čia mes ją taip jau lengvai neuždėsim, neužmausim. Reikia special toolso, pavyzdžiui šito, kur tiesiog ją po truputį praskečia. Galim čia pasinaudoti šitą galvutę vieną iš šitų, kuri turėtų prilaikyti. Opa. Na ir dabar galim pabandyti padaryti triuką. Na, turim dabar tą palaidą gumelę išsiskėtusią, tai kažkaip per daug. Ir dabar su šitais skirtingų dydžių reikia ją sumažinti. Tai tiesiog slenkam per šitą galą iki galo. Bet jinai dabar jau susispaudė. Tada turim antrą žingsnį, kur dar labiau suspaudžiu. Slenkam šitą. Opa. Na ir dabar tiesiog biškį palaukiam, kol susisėsime.